žinai, tų aktorių yra labai daug gerų ir tik tai tam tikra vieta, tam tikras yra kažkur tai laikas, kada jie iššauna. Kaip, pavyzdžiui, DiCaprio, jisai visą laiką geras visose filmuose, ne? Geras, bet jis niekada negaudavo Oscaro, nes kažkas tuo metu būdavo už jį geresnis. Nu, vienu vaidmeniu, kurį iššaudavo, gyvenime suvaidindavo tenai, kokį nors ten sergantį gėjų, ten muzikantą, žinai kaip, ir tada opa, ir tada jis iššauna ir gauna, ir DiCaprio vėl negauna. Nors DiCaprio žiauri geras aktorius jis yra. Dažniau reikia aktorių, kurie atspindi realius žmonės, o ne tą gražesnį realybę. Anksčiau gal kine tai buvo. Ja. Dabar manau, kad kiekvienas gali tapti aktoriumi. Pavyzdžiui, aš nesu gražus žmogus, bet aš randuotas, bet pavyko tapti aktoriumi. Gal pirmą kartą, o paskui jau ne. Vienam filmui. Bet kai suprastis, kad jisai tik tai gražus, viskas, tai yra paskutinis jo filmas bus. Ar tai jau kažką keičia būnant ant scenos, tai keičia tik tai valandų skaičius praleistas, repetuojant, dirbant ir taip toliau. Tai ar gražus žmogus, ar negražus, tai galų gale pabaigoje tai neturi jokios reikšmės. Mes gal pripratę aktorius matyti filmuose, gal tokius tikrai, nu, išraiškingus, na, kaip daugiau. Niekas neima, kad gražių, bet ima išraiškingus ir įdomiaus gal veido. Kine tai pastebiu, taip. Pavyzdžiui, yra Seymouras Hoffmanas, kuris amžinatilsi, nu, tikrai aktorius. Jis nėra išvaizdus. Iš tikro, kokių nori režisierius mergų, tokių jis ir pasiema. Viskas. Aktorystė yra melas, tai yra mokėjimas apgauti. O vaikai ir gyvūnai yra nekvestionuojama tiesa. Gali gyvūną ir vaiką išnaudoti, bet ar jie gali būti aktoriais? Ne. Yra vaikų, kurie genialiai vaidina, bet aš nepasakyčiau, kad jie vaidina. Jie tiesiog yra tokie. Vaikų yra aktorių, bet dažniausiai baigiasi liūdnai kažkaip. Nu, ne liūdnai, bet kažkaip tai nesėkmingai po to gaunasi vaikams. Nes tas vaikų natūralus žavesys, žinai, kaip jie matyt, išnaudoja visas baterijas ir paskui nebeturi ką jau duoti. Esminis dalykas, kad jeigu tu pradedi studijuoti aktorinį, dažnai reikia atgaivinti vaiką. Tai jiems nereikia to atgaivinti, tai yra ilgas, tai jie gerokai yra prieš aky viso to mokymosi. Bet, nu, faktas, jie negali suvadinti ten vyresnių žmonių problemų, bet jiems ir nereikia dažniausiai. Bet čia apie kiną kalbu. Dainius Kazlauskas, kino aktorius pats geriausias, tikrai jisai. Yra ir Bagdonas, yra Masalskis, Babkauskas buvo, yra Babanionis, buvo Adomaitis, yra krūva gerų aktorių. Puikiausių, tiek teatro, tiek kino. Tai kas yra geriausias iš jų, tai tas pats, kad pasakyti, kokia yra pati geriausia pasaulyje daina, arba koks muzikantas geriausias. Salvius Trepulis labai geras, Darius Gumauskas, Rytis Saladžius. Aš. Seniau būdavo tas, kad būdavo tikrai teatre, aš atsimenu pats, 22-23 metai, aš visą laiką po repeticijų kavinėje sėdėjau geriai ir tikrai aš ten gerdavau tikrai normaliai. Darbo diena prasideda nuo gerokai vėliau, dėl to, kad pasirodymai yra tada, kai jau kiti žmonės baigia darbą, todėl tu gali vėliau keltis, todėl tu gali vėliau nueiti miegoti, todėl tu gali ilgiau pabūti bare, pavyzdžiui, ir taip tai yra patogiau būti alkoholiku, bet tai nėra taisyklė. Jeigu tau yra į mėnesį, pavyzdžiui, nu, 12 spektaklių, tai yra darbo diena. Tu ateini, suvaidini ir tau ploja ten, 800 žmonių ploja, atneša gėlių, sako, sveikinu, visi sako, kaip faina, einam kur nors, nu, nes vis tiek tai įvyko kažkoks įvykis, šventė, spektaklis, ne? Ir tau 12 dienų į mėnesį, tai yra, ir vėl, ačiū, gėlės, viso, ir tave tas užveža, tave pagauna, ir tu eini kažkur išgeri ir visą šitą. Nes tu į paprastą darbą atėjęs, kur nuo 8 iki 5, tugi nėra, kad penktą, kai baigi darbą, visi ploja, sako, o ačiū tau šiandien, tu labai gerai, ir tu labai gerai, aš tave sveikinu, ir tave sveikinu, eikim, atšvęskim šią dieną, ne? Aktoriai tiesiog yra viešesni žmonės, ir mes dažniau matome, kad jie nukrypo nuo normos vienoje ir kitoje vietoje, ar jie užgėrė, arba girti padarė avariją. Visos stresinės profesijos, jos yra stresinės dėl to reikalaujančios savo aukos. Nu, man keista būtų, jeigu, pavyzdžiui, Rolling Stones, žinai kaip, būdami tenai 35 metų, tu atgroji, kur tave žiūri 100 000 žmonių, kur yra tokia energija, nu 100 000, tu žinai, jūs tarmė ją, padarai visą 2 valandų šau, ir tada sakai, ką tu, ai namo, aš atsigulsiu, žinai, kažkaip arbatos išgersiu, grįžti namo, sako, kaip koncertas, žmona, ai gerai, žinok, aha, kažkaip praėjo, šiandien žmonių buvo daug, taip, buvo klaidelių, bet einu miegot, negali tai, tu neatsigulsi ir neužmygsi, tiesa. Dirbti reikia ten, kur duoda daug pinigų, tam, kad galėtum dirbti ten, kur neduoda pinigų, ten, kur daro meną. Reikia būti pakankamai arogantiškam, kad darytum, sakytum, aš darau šūdą,
ir dar darytum taip. Galų galia tai sunku paskui daryti yra, jeigu netiki niekuom, ką darai. Taip tenka, kad turėti pinigų. Nes jeigu teatre dirbant, tikrai aš galiu pasakyti, teatro atlyginimas tai yra, nu kažkaip šlykščiai juokingas. Jisai tikrai. Jeigu ten aktorius gauna ten 400 eurų ar ten 500 eurų, žinai kaip, etato, kokio nacionalinio dramos teatro. Nu, dar tu ten vaidini, ten dasidėsi iki tūkstančio aktorius, ten geras aktorius, iki tūkstančio jis nelabai uždirbs. Nu. Kiek girdėjau, bendravau su aktoriais iš Amerikos, tai jų dauguma net neišeina iki ekranų, jie šudinų dalykų castinguose praleidžia nuolatos ir tada meldžiasi, kad kažkas tai pavyktų, kad kažkur jos paimto finale, kad tas projektas gal net ir nešūdinas būtų. Tai... Nu, vienas aktorius sako, jo, aš sako, kai pradėjau serialę vaidinti po 5 metų, kur nieko nevaidinau, tai sako, aš kažkaip nusipirkau ir užuolaidą, sako, ir skalbimo mašiną, žinai kaip. Viskas prasideda teatre, tai perskaičius pjesę. Nuo to prasideda. Kai tu perskaitai, tu priėmi sprendimą, kad reikia statyti tą režisierius, žinai kaip. Tada duodu aktoriams ir paskui mes 2 mėnesius skaitom. Tai mes tikrai daug skaitom. Mes tą patį tik tai skaitom. Gal nedaug kiekių, bet kad skaityti, tai nu, šiaip dabar žmonės visi, kiekvieną dieną skaito po 3 valandas. Visi dabar skaito. Bet knygas taip skaito, nes daug knygų reikia perskaityti. Man atrodo, nu, būna šalia, jeigu tu pasiemi pjesę, tu dar šalia tau knygų turi perskaityti. Vai mėgstu rašytoją Gombrovičių, bet jis sakė, bloga lenkų literatūra man daug daugiau davė negu gera. Tai nėra kažko blogo, iš ko negalima būtų pasiimti to, ko tau reikia. Blogi filmai tenais, bloga literatūra, blogi serialai, kaip sakiau, šūdai, kur aktoriai vaidina. Visa tai yra krenta į skrynę, kuri tau yra reikalinga. Man gal gražuolė. Einam pažaist gražuolę. Kad aš nemoku. Nieko, mes tave išmokysim. Nu, man labai labai. Man visai, aš nežinau, daug kartų esu žiūrėjęs ir man... Jo, gražuolė, tikrai. Ne, niekada man buvo. Ir man dabar nėra jokio noro. Aš žinau, kad pas daug kaminčių, kai jie stoja, visi galvoja, kad jie visi užkariaus pasaulį. Žinai kaip. Reikėtų eiti į dieną po 30-40 castingų, visur dalyvauti, visur lysti. Tuo pat metu dirbti padavėjų, kad galėtum pragyventi, išlaikyti ar dar kažkokį darbą dirbti. Atsisakyti visko, ką turi čia. Palikti šeimą, palikti darbus, palikti draugus, palikti tėvynę, palikti gimtąją kalbą, papračius, viską palikti ir išvažiuoti tenais dėl ko. Aišku, įdomu būtų pasižiūrėti ten kažkokiais, kaip dirba. Tiesiog kokios yra galimybės. Va tą aš norėčiau pasižiūrėti ir tada norėčiau gal kokiam filme su Jackie Chanu. Pažiūrėti, kaip 65 metų senukas vaidina ir šokinėja nuo stogo ir kai ten veikia 20 kamerų ir kaip jie suvaldo visą šitą situaciją, tai va šitas įdomu būtų. Va, kai žmogus liūdnas, jis labai šypsosi visiems, jis slepia, žinot, liūdėsi. Tai aš galiu suvaidinti, bet tai, nu, žinot, daug kas įsivaizduoja, kad jeigu vaidinti liūdėsi, tai reikia, vat, aš liūdnas, tokį vat, rezultatą. Nu, jeigu panagrinėjus, kaip žmogus elgiasi, būdamas liūdnas, nu, žmogus liūdi, tikrai liūdi, kai jis yra visiškai vienas, ar ne, tada jisai leidžia savo, bet ir tai, liūdėsis yra būsena, o būsenų aktoriai nevaidina, jie vaidina veiksmą. Nu, baigti, nereikia. Čia yra pats blogiausias aktoriai dalykas, kaip, nu, tiesiog, kaip, nu, žinai, kaip, nu, kai sakau, giminės balius būna, tai sako visai, nu, tai aktorius gal kokie eilėrašti, gal kažką tai pavaidintų. Taigi sėdi visi daktaras, nu, ten sakai, tai gal biškį pagydom dabar, paoperuojam. Tai gal statybininkas biškį pastatom ką nors tokį namuką. Žinai, kad tai čia yra, nu, tiesiog, tai yra mokama. Galiu. Tai yra aktorių, kurie iš tikrųjų verkia, yra aktorių, kurie imituoja, kad verkia. Bet tai galima pasakyti apie viską, ne tik apie verkimą, tai galima pasakyti apie pyktį, apie susidomėjimą, apie smalsumą, apie bet kokias emocijas, bet kokius jausmus. Vienas dalykas yra, kai tu iš tikrųjų tai išgyveni ir kitas dalykas, kai tu imituoji emocijas. Taip kada, man atrodo. Kaip kada. Yra triukų apgauti ir tarp kitko čia yra, jeigu tos tokios kraštutinės emocijos, kiekvienas labai asmeniškai prieina. Ir yra, tu gali iš išorės prieiti, gali iš emocinio prieiti, tu gali visiškai apgauti. Yra daug būdų ir čia priklauso nuo situacijos, priklauso nuo aktoriaus, priklauso nuo spektaklio.
Nu, pavyzdžiui, komedijai kokioje, nu, tikrai būtų, tenka kartais vaidinti, verkinti ir panašiai, ir tikrai sudėtinga būtų nuo širdžiai išgyventi, nes nors tu supranti finale, kad yra komiška situacija. Žinot, kai vaidini spektaklyje, kur žmonės sėdi va taip, ar šalia tavęs, nu, tu negali feikinti iš vis, tada jeigu neverki, tada neverki, tada jau geriau. Nes tu verksi ir mato žmogų šalia, ką tu čia darai. Nu, yra salės, kur yra tūkstančių žmonių, tai tu kiek nori verk, tai... Niekam jokio skirtumo nėra, nieks tavo ašarų nemato, bet tam, kad gimtų tikras jausmas, kai jisai gimsta, tai tu nesvarbu, ar tu verki ar neverki. Tai čia jau yra tik tais išdava tikro jausmo ir galų gale, kaip sako aktoriai, reikia stengtis laikyti verksmą kiek įmanoma, o ne iš karto raudot ant scenos, kai tik tais turi progą.